Sveiki visi, šiandien kadangi nesportuoju ir turiu tokį blogą įprotį, kad labai užkaupiu ir užkraunu savo kambarį įvairiais daiktais, nors kartais juos ir panaudoju, bet nusprendžiau, kad šiandien reikia padaryti tvarkymosi dieną. Laikas išmesti šitą ekraną. Čia kulka mano. Kažkaip išmesti nesinorėjo. Šiandien ne tik kambarį tvarkausi, bet taip pat ir savo hardus, nes kur aš hard rodžiau prieš kelias savaitės, kai nusipirkau 4 terabaitų išorinį hardą, tai dabar darau visiškai pilną savo kelioninį hardą. Norvegija, Slovakija, dabar keliu Afriką, Skandinaviją sukėlęs, Nemuno sukėlęs, dar reikės pabaigti su Afrika ir tada Balį kelsiu. Nes principė šitie visi hardai, jie nėra, nu, kaip išoriniai hardai, jie tiesiog buvo naudoti iš senų laptopų. Tai truputį jie jau su metai susigyveno ir pradėjo streikuoti ir, nu, principė jau juose pavojinga laikyti kažkokią medžiagą. Tai viską perkelsiu kelionės į šitą. Vienose vestuvės, tai paliksiu, kitose vlogai, tai dar porą hardų. Tvarkymų reikės padaryti. Šitas ir šitas dar pilni visokio išsimėtysių failų. Augaliukai vietoj, smilkalai vietoj, ten dažai, degintuvas vietoj, tai jau neišmesiu tų. Ekraną išmečiau. Žiūrėsiu, gal išeis šitą sutvarkyti reikalą. Proteinų susitvarkiau. Nu, aš neturiu ir tokio vietos, tai teks viską laikyti po stalu. Kas dar lieka? O, lieka mano žvaigždės. Reikia jas kabinti ant sienos. Bet dar reikia gerai atšveisti. Tai nežinau, ar šiandien skirsiu šitam reikalui laiko. Bet manau būtų kažkur fainai, kažkur ten. Dar plus nežinau, kur šitą visą paveikslą. Ne paveikslo žemėlapį kabinti, nes dar prie lubų projekto vis neprieinu. Reikia truputį lėšų šitam reikalui, bet manau, gal kitą mėnesį kažką pradėsiu krapštyti prie jo. A, nors galima ir tenai žvaigždės, matau laisvą plotą. Taip pat į rūsį reikia pasidėti savo seną dviračio ratą galinį, bagažinę ir kroso krepšius po 60 litrų. Ne, po 30 litrų. Ar po 60 litrų. Nepamenu. A, taipogi, čionais preso treniruoklis ir čionais yra braižymo lenta A1, tai jeigu kas nori, galite nupirkti iš manęs, nes man jau nebereikia. Abudu po 50 eurų. Kada čia turiu? GoPro dėžutį jau nereikia, galiu išmesti. Drono dėžutį.
popkornai. O kur karamelė? Čia būtų dirbtų numėdomi papasakų, kaip šitas, kaip kultelinas buvo.